labiausiai pasigendu vaikų. Pasilgstu apsikabinimu, pasilgstu pabuvimo tiesiog kartu, paprastų pasišnekėjimų, nes ir dar pasilgstu to tokio gyvo bendravimo pamokoj. Tas gyvas bendravimas, kai vienas pradeda, kitas pratėsi, ir tu pamokoj jautiesi žymiai geriau. Taip pat to jausmo tokio tikro mokytojo pojūčio labai pasilgau. Pernai metais, tai kai grįžom iš po pirmo karantino, tai mes pirmiausia pasidarėm pikniką prie Minijos upės su vaikais. Šėjom prie Minijos upės ir žaidėm pusę dienos, ištisai tik žaidėm, valgėm, supomės, bėgiojom ir buvom. Tiesiog norėjosi išbūti. O kai baigsis dabar karantinas, tai iš tikrųjų pirmiausia norėsiu aplankyti savo mamą, nes nemačiau nuo spalio mėnesio.